medicinos gydytoja Gabija dirba tiek pas mus skyriuje, ne tik telemedicinos centre, bet šiandien jos budėjimas yra būtent čia, jinai kritikuota būtent šitam darbui. Gabija, kaip sekasi? Kiek šiandien gal konsultacijų turėjo? Labai gerai, va, kaip tik su Jonava turėjom konsultaciją ir aš manau, kad labai sėkminga, nes tas pacientas tiek iš Jonavos ligoninės bus perkeltas pas mus į gastroenterologijos skyrių, iš tikrųjų aplinkant priėmimą. Labai džiaugiamės, kad Jonavos ligoninė labai viską tvarkingai atliko, visus tyrimus krūvį atliko, ką reikėjo, iš tikrųjų net nieko papildomai nereikėjo prašyti echoskopiją. Ir buvo labai aišku, kad, nu, kokia tai yra situacija. Ir buvo tiesiai iš mūsų pusės aptarta su mūsų gastroenterologijos skyriumi ir jie turėjo laisvą vietą, taip kad tas ligonis pas pats mūsų greičiu tiesiog keliavo tiesiai į skyrių, atsendamas mūsų priėmimo skyrių, su vat pagalbos skyrių. O jeigu nebūtų šito, tai jis būtų atvežtas pas mūsų priėmimo skyrių, lauktų eilėjai, tada vietos gastroenterologijos skyriuje ir būtų daug visokiausių tokių laiko užgaišimų. Turbūt bent papildomų porą valandų, čia geriausio atveju papildomų porą valandų, o gal daugiau. Tai tikrai pacientui labai manau pasisekė. Aišku. O kaip raiška konsultacijos, ta prasme, apžiūrėjimo galimybės? Tiesą sakant, čia irgi šitoj konsultacijai dabar to vaizdo tiek nenaudojom mes, bet kiek anksčiau teko susidurti, raiškai yra pakankama ir tiesiog tikrai galima gerai vertinti tą situaciją.